Labą dieną, aš Vilkė Vaida, ūkininkė. Ir labai šiandien didžiuojuosi pristatydama jums naują savo kūrinį. Tai biohumusą, kurį pavadinau pagerintu. Jisai itin pagerina viso auginamo mūsų maisto skonį. Ir agurkų, ir pomidorų, ir įvairiausių žalumynų. O taip pat dar viena jo stipri savybė ta, kad dar labiau stiprina ląstelių membranas. Tai reiškia, kad visų augalų atsparumas visokiems išorės veiksniams stiprėja. Naudojimas jisai labai paprastai, tiesiog tręšiamos daržovės, vaisiai, uogos, krūmeliai, medeliai veja, laistant arba purškiant. Visą instrukciją, kaip jį naudoti, kaip skiesti, kaip laikyti, aišku, pridėsime kartu su preke. Na, o tinka jisai patiems įvairiausiams augalams. Imame apie 100 ml, pilame į 10 litrų vandens ir laistome sudrėkintą žemę aplink augalus. Tinka ir agurkams, ir be abejo pomidorams, baklažanams, paprikoms, o taip pat ir įvairiems žalumynams, tokie kaip mangoldai, petražolės, porai, svogūnai, salotos, krapai ir visiems kitiems. Ir tokiems augalams kaip cukinijos, patisonai, moliūgai, arbūzai. Na ir kalbant apie augalus, nežinau augalo, kuriam netiktų. Galbūt tik tai rūgščiamėgiams spygliuočiams ir visokiams šilauogėms, nes jiems jau būtų per gerai. Kaip užsisakyti šitą nuostabų produktą rasite tekste ties šio video.